priekinė linija žaidėjais. Lėžas vienas prieš vieną, metai iš trijų taškų zonas ir pataiko Andrius Lėžas per Tomoką. Darda per jo iškeltas rankas, o to netgi liečia dar Andrius Lėžas Tomoką darbą. Šarakauskas, kaip ir minėjo, ir kiti Klaipėdos komandos aukštaūgiai iš toli. O čia gražus epizodas. Robertas Septokas krauna kamuolį iš viršaus po puikaus Šarūno Jasikevičiaus perdavimo. Ne tik su Gudaičiu, tačiau ir su...